Čia, jo, dėl mikrofono gausi pizdėlinti mikrofoną, bet iš šono. Kur yra ino ger užrašas maždaug tenais. Jo, čia nusistatyk pagal save, kaip tas patogus dydis. Nes jis dar lankstosi per... That's what she said. Aha, that's what she said. Štai taip mielai žiūrėjau Daredevil trečią sezoną pradėjau žiūrėti, nes aš esu Marvelio freakas visiškai. Tai va, praeitą epizodą buvo bičiukas, kuris komiksus paišo pas mus. Ir jis, nu, kuris moka vaikus paišyti komiksus, tai kalbėjom apie DC Marvelį ir... Nice. Tai visai įdomiai papasakojo, kaip... Kodėl DC filmų nepasiseka? Ne, nu, jis šiaip freakas yra, ten, žinai, visus tos komiksus skaitės, visus filmų žiūrėjęs ir jisai... Vyta, blėt. Aš nekinčiu Marvel produkcijos. Man visi filmai šūdas yra, okay. Sakyk man, ką nori. Tai aš to ką aš tu galiu pasakyti, bet jeigu to iš šūdų. Nu, tu nori pasakyti, kad taiko vaikyki Toras, paskutinis štambas, ten buvo komedija, chujenas filmas, ta prasme, visiškai. Toras? Apie ką tu kalbėjai? Jo, Toras, paskutinis Toras. Ai, nu jo, nes tas režisierius jo. Yra maldėtis darė In the Shadows tą patį. Taip, jis yra, nu, pizda, ta prasme, ir jie visiškai dėrina, Marvelis dėrina daryti belę ką, ta prasme, su savo produkcijai. Ten, nu, man tai ten netvirkšinė štambas. Man, kaip tai ne štampus, tu pasižiūrėk, visi filmai yra tokie patys. Eina tas pats superherojus, įpisa jį, nugali tą vieną blogėti, bam, jis atsiranda atgal ir vėl iš naujo nukisa. Tai kuo nukisa. Disinė tas pats, blėt? Tu tas pats, tik tai, tai skiriasi, blėt, tas blogietis ir viskas. Tai kuo studentinio Washingtonų equalizeris, ne tas pats, jis geras, jo draugą nupisa, jis įvaro visiems atkeršį ir visus nužudo. Kur, blėt, nu, tai čia, žinai, nesąmonė. Aš nežiūriu, aš nesikišiu šitą. Ne, nu, ten, žinai, aš tai žiūriu ten iš techninės pusės, iš vizualinės pusės, kaip padaryta. Nu, pizda. O bairiai, punchline'ai kokie geri, nu, nu tikrai geri. Prie Toro paskutinio tikrai buvo geras. Wow. Tai buvo, ta, buvo geras. Jis pats, kurį įgarsino tą personažą, taip jukingai. Ne, yeah, taip. Ta, akmeninį tą. Jo, jo, tas buvo tas geras, mano, platinu, aš jau nepamenu po punchline'o, ką jis ten šnekėjo. Bet ten gerų jis pasakė. Jis ten gerų buvo, yep, gerų. Jop, jop. Ai, tai, gerai. O mes gerai. Jau tipo eterį? No. Ja, aš jau seniai pradėjau įrašyti, bet viskas turkai. 3, 2, 1. Tai sveiki visi klausytojai. Iškart norim padėkoti mūsų Patreon remėjams, turim vieną naują didelį remėją, labai dėkojam Linui Vitkui, Linis yra maladėts, pažįstu jį. Jo, Linas yra maladėts. Jis yra tas žmogus, kur gali bet kokį daiktą suvirinti ir padaryti šio. Čia tas, kur valtį turi ir valtį susivirino, ne? Jo, jo, jis ten, dabar atrodo, dabar kokį sraigtas prie šią metų gaminęs. Maladėts. Na, no, šiandien pas mūsų, galim sakyti taip, tėvai yra kinki dukras, nes šiandien pas mūsų žmogus, kurio Wikipedia yra išversta net 9 kalbom, tai Vaidas Baumila. Sveikas. Sveikas, Vaidai. Ne, mano Wikipedia išversta 9 kalbom. Aha, aš patikrinau. Yra arabiškai, nežinau kodėl. Ne, matyt, kad čia Eurovizijos pasiekmė, žinau. Aha. Su Eurovizija, ar ne? Nu, nieko, prie Eurovizijos mes dar prieisim. Opa, iš naujo. Ne, viskas ar ką. Žiūrėk, ar tu visur eini, kur tave pakvečiu? Tai. O ypatingai nahui. Nes mes su Airdu irgi šnekėjom, sakom, reikia kažką kviesti. Na, ir mes keičiam Baumilą. Nes, ta prasme, mes tokių žymių dar net nekvečiam, nes ta prasme, mes dar bijom, kad... Ta prasme, kad net neis niek šiandien, galvom, kad čia per aukštas lygis yra dar. Ja. Ar tau tiesiog... Nu, nesikuklinkit kažkaip, tai jau brama, aš tada blogai pradėsiu jūs. Ne, viskas tvarkoju. Nu, tiesiog, tau jaučiu patinka, esi vienas iš tų, kur palaikai tą tokį kažkokį naują judėjimą ir tipo eini visur, kažkas tokio? Aš tiesiog kažkaip tai šiaip žaviausi podcastais, man atrodo, kad ta kultūra turėtų kažkaip tai užbujot Lietuvoje. Tai, nu, dabar, ir, žinok, pradėjo augti. Dabar tikrai labai daug pradėjo augti. Aš manau, mes... Moksleiviai pradėjo dabar, tai sakė. Jo, tai dabar, sakėjai, Mažvydo biblioteka, ne, yra pilna uždaryta. Ai, jo. Ten neįmanoma gauti salės, nes visi viens po kito eina podcastas rašinėti. Nu, tai yra dabar vis tik žiauriai populiarų pasaulyje. Jo, tai, jo. Labai geras. Paskai, ai, sorry. Tai gerai. Ir paskai tavo namuose reklamą darė. Lego, papasakau pačiu. Darys. Aš nežinau, kiek aš jį galiu disklausinti. Ai, nu, tiesą sakant, aš pas nieko net nežinau. Aš tik negalėjau sakyti. Aš vaikštau kieme. Va, bitė vedžioji savo šunį ir kažkokie žmonės, žinai, dairosi ten. Nu, tu aišku, akivaizdžiai truputį taip susirūpinęs, galvoj, what the fuck, aš jie vyksta. Mano būtas buvo pavogtas, žinai, kažkada. jo. Tai, supranti. Ir hebra taip, o, sako, va, kas čia per žymus dainininkas gyvena, aš taip, ką? Pirina prie manęs sako, žinok, mes čia busius kieme, filmuosime Lego reklamą. Ai, sakau, kieme, nu tai, o, gerai, nu, okay, super, sakau, filmuokit, jėga. Gerai, kad pasigyrėt. Ai, aš... Sako, bet mes skautinam ir būtus. Sakau, tai o, galit užėti, prašom, užėkit, jeigu norit. Nu tai va, tapau pagrindinio, tipo, personažo
kaip čia. Voice aktorius? Ne voice aktorius, bet jo vietos išnuomotojas tai kompanija. Tai žodžiu, geras. Mane išvarys rytoj iš namų pirmadienį. Įdomu, ir, bet čia šiaip populiarus dalykas dabar yra, kur yra loftai Vytenio, tai tenais, tarkim, Hebra dirbti išvarė į darbą ir jie pernamojo reklamom. Kažkam ten būna, po 100 eurų per dieną tiesiog išeina, imkit mano būtų atvarkytas. Aš žinau, kad taip daro su porno industrija. Ten yra toks žvys namas žinai, jo, su baseinu ir sako, okei, okay, mes išnuomojom. Taip. Viskas. Taip. O po to žinai ten, jeigu kokia šeima gyvena, tai po to... tai tu nežinai, kokį lego tapumos. Žinai, frikai, teveliai, kurie kas nuo kartą pornhubą, žinai, įsijungia. Jo, žiūri, opa. Ir vienas kitam... Klausyk, tai čia mačiau, kad... Bet žiūrėk, dar to pačiu padaro promo video, jie rodo, kokie tai gali kelto būtą apžiūrėti. Ai, nu... nu tai jo, visi ir laimė. Man atrodo, kad yra registracijos kažkoks tai saitas, kuriame tu gali užregistruoti savo būtą su nuotraukom ir ja. Ten jį nuomot užsienio kompanijom, kuris atvažiuoja filmuoti kažkokus tai. Ne, ir Lietuvos ten serialam visokiem. Vieni pliusai. Bet aš žinau, kad labai loftai populiarus yra šitam. Nu, ta prasme, loftus griebė visus ką įmanoma, jeigu turi loftą, tai gali. Nes loftas šiaip yra žiaurikėtų. Bent jau taip atrodo iš šono. O ten aukštai langai, čia nu. Viską antresolės. Sarbu šildymas, kad būtų pigus. Va, tai šiaip Lietuvoje produkšino daug vyksta serialai. Taip. Dabar aš žinau, kad HBO Nordicas atvaro čia filmuoti kažkokį. Jo, tai nes mūsų pigiau. Užbaigti. Labai man labai čiotkai, kad tu sakai pas mūsų. Tu iš kažkur iš Žemaitijos? Ar... Taip, aš iš Gargždų. Viskas. Linkytę pažįsti. Pažįstu. Ir gražulį pažįstu irgi. Nes čia visais nepasigirsi. O, gražulis. O, jo, yra tri žmonės. Petrauskas, Robertas, Linkytė ir gražulis iš tenais. Nu, gražulis. Jo, Petrauskas, jo. Nu, bet Petrausko tėvai, pavyzdžiui. Petrausko mama yra istorijos mokytoja. Taip. Jinai dėstė paraleliniai. Labai fainas žmogus Petrauskas yra Robertas. Tai teko, dirbsiu jo irgi. Tai... Jo. O tai o Šaras? Šaras? Šarūnas. Yra vienas futbolistas, kitas krepšininkas. Ne, mes šnekam apie kepiklėlę. Apie ką tu plečiai? Apie Jėvos kepiklėlę. Ai, Jėvos skanėstus? Nu, skanėstus. Ai, nu, taip. Nu. Čia įžymybė vietinė kažkokia? Ar... Nu, tai palatai, LKL jisai dabar dirbagi, ar ne? Ai, žinok, net nežinau. Žinok, tu negali kalbėti su manim apie krepšinį. Kur Maflių namus turi Vilniui okay, šitą. Kokią okay. pavardę? Aš nežinau. Įsiaiškinsim. Gerai, vėliau, skipinam. Ok, skipinam. Žodžiu, Gargždai yra, jo, cool. Nu, kažkas sakė, Gargždai yra mažas hipsterių miestas. Visiškai, dėl nes... to, kad dabar visi mūvina iš didmiesčio Klaipėdos. Taip. Gargždai rimtas faktas, Gargždai yra labiausiai besiprinčiantis vakaruose miestas. Nes ten yra pigiau ir ten visi atvaro. Ir paskui varo į Klaipėdą dirbti. Sakau, mes kaip ir niekas kitur niekur negyvena. Daugiau. Taip. Taip būdavo protmažiai Klaipėdai seniau, tai ta prasme, Gargždai turėjo didesnį divizioną negu Klaipėdai. Nes ten žmonės kažkaip aktyvus labai visai fainas pastelis. Ja, Gargždai yra, užskaitau, Gargždai zaibės. Gerai, iš Vaido gavimo pruvo, Gargždai yra zaibės. Tai va, bet mūsų yra labai gerai, pas mūsų, pas jūsų. Bet žinok, mūsų klauso Ambrazevičius ir jis mūsų vis laik sukertinėja. Nes aš sakau, agi, tipo, pas mūsų, ar pas mūsų, aš dabar nežinau. O kaip tipo, sakai, triese? Triese. Triese. Ne triese, tikrai? Ne, triese. Ja. Aš dabar susimaščiau, kaip aš sakau, nes... Nu, pas jūsų Klaipėdai, nežinau. Apie stand-up, ar ne? Mes, jo, mes visai ką darom tokį, kad researchinam labai gerai žmonių Facebook'us. Ir 2015 metais buvai pasipaustinęs, kad labai patiko tavo Louis C.K. stand-up'as. Louis C.K. specialas. Louis C.K. man visiškai yra number one. Absoliučiai. Čia irgi Wikipedia rašo. Ne, mes čia to Facebook'us įprašo. Mes esam... Jūs anti... Krypo, ne, mes dėjom nuo 2.14, sakai? Jo, nuo 2.14. Ne, mes yra būdų, kaip lengviau, biškai prasearchin viską neskordinant ją pačią. Mes po to pakalbėsim. Tai tau, Louis C.K. jūs vienas, šiaip domėsi stand-up komediją, ne? Jo, man patinka prie lesbiečių moterų besibasturbuojantis vyrai. Užbėgai, užakiai vyriškai. Mes norėjom klausyti šitą. Sakau, jeigu tu būtum panam, tai tu būtum ta žiauri profeministė. Nes tu daug rašai Facebook'e ir tu tipo esi, kad, nu, aišku, vaikų muš negalim. Ten, plak, tu dar už, prieš veganizmą ar už veganizmą? Tai ne, tai yra trys dalykai, ko labiausiai mėgsta kauniečių, veganų ir vaikų mušimo iš Facebook'o. Pasivėjai, kad aš kauniečių nemėgstu. Ne, aš myliu Kauną. Mano mama yra iš Kauno. Aš myliu Kauną, bet aš specialiai
turbūt dirginu tas kauniečių lasteles dėl to, kad jie dirginasi labai. O tie žmonės, kurie lengviausiai yra kažkaip tai vat, būtent padiorginami ir būtent lengviausiai užkutenami kažkokiais tai ten komentarais ar kažko, tuos yra smagiausia ir žinai, ir paliest. O kauniečiai, na, jie turi tą antro miesto, kaip jį be pavadintum, kompleksą, nors Kaunas nėra nei antras miestas, ten, nei ten trečias. Kaunas yra Kaunas ir Kaunas yra savotiškai zaibys ir viskas, supranti. Be abejo, kad tu įmi jokauti ten, kad kodėl fucking Kaune visą laiką įvyksta kažkokios tvoros ir ten vaikų grobimai ir ten dar kažkas ir dar kažkas ir dar kažkas. Bet, nu, Kaunas yra savotiška kažkokia tai Lietuvos prieblandos zona, žinai, kur ten visą laiką mafija, visą laiką kažkas, tai kažkokia tai blogi, įdomu. Ir Žalgiris. Bet kartu, ir įdomus dalykai ir Žalgiris. Dar yra, aš pamenu dvi reklamas iš Kauno, tai kad Kaunas irgi miestas buvo kažkada, jau sėdėjo. Ir Kaune galim gyventi. Dar. Jo, galim gyventi, ir tu supranti, tu atvarai Kauną ir tave pasitinka tokia užrašai. Nu, tai kai tu negalvosi apie Kauną, kad nu, čia yra tikrai fucking čia žmonės yra. Ką, tipo, supranti, nuvažiuoji 100 km nuo Vilniaus ir tave ten varlė. Gandras rientis varlė, kažkaip tai ten buvo, ne, ir Kaune galima gyventi kažkas. Man atrodo, jo, kažkas tokio. Bet geriausias dalykas Kaune, mrods vis dar yra ta. Aš nežinau, ar tu matei, yra begalinio dydžio reklama ir ten yra panos nuotrauka ir papačioje geliniai nagučiai, man rodos. Jinai yra išsinuomojus ten, nežinau, 7-aukštį pastatą ir vos ne nuo 7-aukšto iki kokio antro didžiausia reklama, taip, uždėta. Ei, nu, props to her husband. O, būtent. Nors iš gelinių nagučių, man atrodo, galima tikrai išsipirkti nemažai pinigų. Beje, mano mama čia man vakar ar užvakar sakė, tu įsivaizduoji, sako, žino, kad tas gelinenevimas tų nagų, kad ir kaip tai vadinasi, sukelia vėžį. Tai, nes prie mikrobangės jaučiu dažo jos, ar ne? Aš nežinau. Ne, ten kažkokių tai chemikalų yra, kurie tau patenka po odą, patenka į tavo kraujotaką ir gali akivaizdžiai sukelti vėžį. Gerai. Tas lempos dar tos šildo durės. Ok, gerai, šitą atsiminsiu. Tai, va, tai kitą kartą ta moteris tegul ir dar tą prierašą, žinai. Prirašys papačią. Kaip ir beje Norvegai kažkada buvo pasirašę, ar ne Norvegai, tikriausiai Norvegai, tipo, welcome to Norway, tipo, the country with tipo su didžiausiu skaičiumi savižudybių? Ne savižudybių, o šitogi herpė. Nice. Ne, šiaip, ir po to tau palinkė, tipo, nusipirk prezervatyvų. Šiaip geras. Mes visi esam dirbę Norvegijai, tik tai skirtingais darbais. Aš esu buvęs robotizuotos linijos priežiūros specialistas. Kino? Robotizuotos linijos priežiūros specialistas. Tai reiškia, buvo agurkų lysvė, už ją laistė kompiuteris. Todėl robotizuotos linijos. O aš taip po lysvės bėgėdavo agurkų skin. Jo, tai va buvo mano darbas. Namus dažydavau. Žinai, kas man patinka su Norvegija, kad ir ką tu bedarytum Norvegijoje, tu vis tiek uždirbsi daug pinigų. Tu uždirbsi agurkus, tu žinai, ravėsi agurkus, tu plausi ten braškes arba skusi žuvis, tu vis tiek uždirbsi daug babkių. Taip, visai žiūrėk ir varo ten. Tai yra žmonių. Nu, aš kur dirbau, buvo vienas bičas, kuris 10 metų ten dirba, jam dar nei kartą algos nebuvo pakėlę. Taip, pažiūrėjau, mūsų Patreon remėjai, beveik visi iš Norvegijos yra. Ei, reikia gerai išnekėti. Žiūrėk, aš buvau, žiūrėjau pasikalbėjimus ir sakė, tavo pavardę dar blogai žmonės kirčiuoja. Baumila? Jo, Baumila sako Baumila, sako įvairiausiais kitais būdais, bet Baumila, nu, vat neprilimpa kažkaip tai. O tave knisa, ar ne, kai žmonės tai sako? Nes mane žiūri, mane... Žinai, kodėl knisa? Nes, nu, pasakiau vieną kartą, blė, tai prašau išmok, nu, kažkaip jau. Taip, aš tau pritariu. Tu esi mane, aš esu Grimalius, man sako Grimalius. Mane žiauriai nervina. Mūsų brolių žiauriai nervina. Tėvai, tipo, okay. Ir kažkada pamenu, guliau ligoniai, seselės tikrai žino. Ateina į palatą, sako Grimalius. Nu, aš nekreipiu ją dėmesį, sako Grimalius, žinai. Žiūri mane, aš ją žiūriu, sakau, pradėjau Grimalius, žinai. Ir šeina. Nu, nežinau, mane tai nervina. O istorija ta, kad tipo seselė atėjo tiesiog paisipisinėti ir pasakyti Grimalius. Jo, sako specialiai. Be nieko. Grimalius. Ir kaip, ko tu nori? Just šiaip ir išėjo. Ir išėjo. Čia kaip su Paulim, pusai būdavo, kaip tai prisatinėdavo, sindabė, pusai blogai. Bet aš negrima, tipo, aš taip? Blogai pavardę, sakai mano. Taip. Tave buvo, dabar čia nesiniai metį, vestuvės kviečia. Grot? Ne, tai aš tai dainuoju vestuvės. Vestuvėse dainuoja normaliai? Visi dainuoja. O tu atsirenki, kurias vestuvės sim?
Man atrodo, ten tai buvo... aišku. Koks yra tas kriterijus, kaip tu atsirinkti tas istorijas? Man atrodo, ten buvo biškai ironija buvo, kad... Ne, bet ten bairis netame buvo, bet matau, kad praskrėjo pro tave, tai leis paaiškinti tau. Taip pat. Tai jeigu žiūrėtų Marvel filmus, tai žinotum, kuriame filme ten okay. pasakoma apie tą praskrėjimą. Okay. Bet iš esmės ten buvo bairis tame, kad moteris tiesiog, nu... paklausė, ar dainuoji, nu. ar tu dainuoji vestuvėse, žinai. Taip. Be abejo, kad aš suprantu, ko jinai klausė. Aišku, kad aš suprantu potekstę jos klausimo, žinai, ar aš dirbu, ar aš negalima samdyti, žinai, vestuvės. Bet aš, kadangi esu visiškas asshole ir aš jai sakau, nu tai, žinai, priklauso nuo nuotaikos ir kiek išgerės. Jo, aš ką tik patikėjau tam, kad tu iš tikrųjų dainuoji. Nu, aš dainuoju, aš dirbu vestuvėse. Tu dirbi vestuvėse? Jo, be abejo, bet visi pasaulyje atlikėjai yra nusamdomi visur. Taip. Priklauso nuo pinigų. Nu, taip, ten kur būna, kur užsisako, koks šeichas atsiveža šakyra ten. Aš žinau, kad vienas iš Berods Vilnius brigados buvusių narių ten stinga. Dabar jis ten kažkur Italijai gyvena, jis stinga, jis tiesiog savo taip į tūsą. Buvo reikalų, wow. man atrodo, kad tikrai. Nežinok, visi priklauso, supranti, nuo pinigų sumos. Bet to man tekia, nu, žiauriai gerose vestuvėse dainuoti. Tarkim. Dalintis sceną su Selu ir su... Selu. Jo, su Selu ir su... Su kažko dar. Pinkevičiaus vestuvėse. Tai, okay. You know. Pačiotas laimut... Koks vardas yra? Sorry, ne Pinkevičius ten buvo, ogi šito paties Vilniaus prekybos... Aš žinau, apie ką kalbėjau. Ir kuris dabar iškeliavęs Londone gyvena. Okay. Nu, nesvarbu, kas žino... Akropolis Maksima. Numavičius, Nerijau. Okay. Numavičius, sakau. Gačiu. Sorry, Nerijau, Numavičius. Wow. Nice. Tai va. Gerai, ko mes galim pasigirti? Nu, esu vedęs Gargždų miesto šventę. Kaip vedėjas. Fainai, aš esu spektaklyje vaidinęs Gargždų miesto šventę. Aš pamenu, tu tame miuzikle. Taip, šiais metais. O normaliai buvo, nes man atrodo, kad publika nesuprato. Man patiko, kad Gargždų bendruomenė pradėjo šviesti, nes aš žiūriu iš šono, nes, žinai, praeitais metais buvo Radži. Ištaškis, seniuk. Nepalygins, ką tu darai. Man atrodo, kad patiko. Šiaip mes įkėlėm. Aš tikiu, kad patiko. Pasavė foto, kad vakar, kad vienas iš tų 3 minutų pasirodys ir toj pas mus podcast'as. Yeah. Tu buvai Paksas ir Radži. Ir žmonės rimtai rašinėjo, tai gal tipo Radži, tipo, iš tikrųjų pasikėsitės pas save Radži gal geriau. Jep, bet atėjo baumilo. Idiotas. Kažkam bus nusivylimas. Aha. Žiūrėk, aš žinau, kad tu buvai išvaręs su motociklais pakeliauti. Jau. Aha. Bet taip jau rimtai pakeliauti. Bet buvo rimtai išvaręs keliauti. Tu buvai išvaręs ten po kalnus, ar ne? Jo, su Jacob Laukaičiu. Jo, žinau šitą biržą. Ir aš fanas. Jo, jisai maladėts yra. Jis maladėts tikrai. Mes irgi, aš esu šiaip pats prašiausias baikeris pasaulyje. Aš turiu šau, aš turiu viską, aš tik malco neturiu. teisės turi, ne? Aš esu, sakau, prašiausias baikeris pasaulyje. Jo, aš pirmą nusipirkau motociklą, po to teisės. Čia pirelį visi taip daro. Aš ateinu, man tas šalmo pareina. Tai jau kur motos nėra, šiaip sinišiau. Ei, tu tiesiog gali vaikščiot su šalmo. Nu, aš spėjau, kad paeitų. Čia žinai, kur sako, vaikšto su tuščiu gitaros dėklu. Šunį reikia turėti. Geriausias reikalas. Yep. Geriausias. Dėmesys visas yra tau. Netgi tau būna, kad nekreipia dėmesį, kad čia eina Vaidas, o į šunį žiūri? Nu, tu supranti, iš pradžių, aišku, kad pasižiūri į šunį. O, žiūrėk, ir Vaidas. Kaip mėla. Pala, o kas šeimininkas? O, kaip mėla. Tai žiūrėk, biškai dabar apie tą kelionę. Man tiesiog įdomu, kaip jūs pradėt, o jūs susiplanavot, o jūs tiesiog varėt, kas žinojo, kaip Indija tai buvo visiškai neplanuota ir manau, kad mes esame absoliutus nutrūtgalviai ta prasme ir visiškai idiotai, nes nu, taip nereikėtų ruoštis tokiai kelioniai, nes iš tikrųjų vienas sunkiausių mocų kelių pasaulyje, na čia jau pripažinta yra, kad vienas tokių jau roughest. Okay. Ir su Jokūbu kažkaip tai... Kadangi mes ne pirmą kartą keliaujam kartu, aš vėl norėjau kažkokios kelionės, norėjau patirties. Visi sako, davai varom į Nepalą, į Everesto Base Campą. Mm-hmm. Užlipsim. Jo. Tylėt. Ta. Šabyti. Į Everesto Base Campą. Sakau, davai, lipam. Bet po to atsirado kažkokių tai man ten užsakymų, nu tokių visai neblogų, žinai, vestuvinių. Mm-hmm. Taip. Kai arenų nesvarink, tai buvo. Seniukai, kažką tai reikia gyvenime daryti. Ne, neatsiprašinėjau. Okay.
Po to pašnekėsim. Gerai. Gerai, gerai, okei, okay, nuvarom į Everesto Base Campą, ne. Žodžiu, ir sakau, nu žiauriai noriu, bet nu, atsirado užsakymą, žinai, kažkokia, tai, tai tipo, sakau, ne, ką tu po to? Jis sako, aš po Nepalo varau į Indiją. Okay. O Indijoje yra toks kelias, jisai ten mane nušvietė, kas ten per kelias, žinai, kaip ten važiuoja, kur važiuoja, žodžiu, į Kašmyro regioną, bei jeigu Mission Impossible matėt paskutinį, aha, jo, tai ten biškai. Visas tos paskutinės malūnsparnių scenos taip, taip, taip. Ir tas kempas visas, tai buvo Kašmyre. O Kašmyro regionas yra tokia militarizuota zona, dėl kurios labai pešasi Pakistanas, Indija, Mianmaras, man atrodo, gal irgi, ne, sorry, Nepalas. Jo. Nu, žodžiu, tai žodžiu, ir, ir, ir davai, sakau, aišku, varom, nes man kaip tik dvi savaitės laisvos po, būtent tada, kai, po, po to, kai tu grįši iš Nepalo. Sakau, aš atvarau į Indiją ir, ir galim varyti, žinok, tiesių taikymų ten. Tai taip ir padarėm. Ir ten nuomovėmės motociklus. Gyra ten irgi pasiėmėm, žinai, kažkokį tai. Mes ten, aš tai, pavyzdžiui, iš vis nieko nežinau, kad ten to, ant tiek aukšti kalnai, kad ten bus ir sniego, supranti. Nu, žodžiu, štai buvo nepasiruošta, buvo lengvabūdiška ir kitą kartą tikriausiai taip nereikėtų daryti, nes į mūsų tai žiūrėjo kaip visiškus bepročius lietuviai, tipo atvarė, žinai. Ten. Bet tai buvo kas kartu, ta prasme, važiuoja? Tai mes varėm su tokiu indu, kuris yra Jacobo draugelis iš Instagramo. kuris jokinga, bet Jokubas, nu, kaip man nušvietė visą tą reikalą, sako, mes važiuosime trimis motociklais, žodžiu, tas devas pasims, mes du pasiemam ir varom, žinai. Bet viskas taip gavosi ir tokia gal jokinga situacija, devas nei pinigų turėjom, nei teisų turėjom motociklui, tu žodžiu, endapinom, kad beveik nusisamdėm, žinai, gidą. Jo, jo. Nes, nu, jis taip vat, pagalvojo, kad va čia taip ir bus. Tai mes su Jokūbu kažkaip, ai, Indija, come on, čia grašiai, žinai. Tai mokėjom ir už jo maistą, ir už jo maistą, ir aš pažiūrėjau, bet kita vertus tai buvo labai gerai, dėl to, kad jeigu indas nueina į kokį nors, žinai, viešbutėlį ir jisai pasako, kad aš čia noriu nakvot, tai jam duoda, žinai, vieną kainą, jeigu baltas žmogus nueina į viešbutėlį, tai jam duoda kokią keturgubą kainą to. Tai mes visą laiką, žinai, išlošėm ant kažkokių dalykų, kažkur tai prarasdavom. Tai va, trysia varėm. Pirmoji diena mūsų važiavimo ir be to noriu pasakyti, kad mes sukorėm tikrai nedaug kilometrų, ten tas kilometražas buvo visiškai mizerinis, kaip pirmyn atgal iki Klaipėdos nuvažiuot. Jo, bet tai... Bet, tas... bet, bet kelias pats ant tiek šūdinas, kad nu, jį įveikti tą... Bet tame ir smagumas yra, jau čia tame ir yra tas reikalas. Kur foto buvo įkelta, kad tas kelias šlaitas bijo. Jo, jis nukritęs, viso kelio nėra, suprantai, tvarai ir nėra kelio. Nu, taip pat tai mes sukorėm, žinai, dvi savaitės mes taip varinėjom. O turėjai kažkokį equipmentą su tim pasiėmęs ten šalmą, ten pirštinės? Žinojot faktą, kad ruostę galima praeiti su šalmu, pavyzdžiui. Rimtai? Jo, tu gali neštis savo kažkokį tai begą, bet visą laiką rankoje, o kaip drabužis tavo gali būti šalmas. A, ir niekas neprisipis, nieko to negali pasakyti su šalmu, tiesiog gali imti ir praeiti. Žiūrė, geras dalykas. jo, kažkai priminė istoriją paskaito. Kolegai iš darbo sakė, neleido šakočiai užsinešti, taip moteris užsidėjo kaip kepurė, sako, čia mano kepurė, ten šakotis belio kokią dydžio. Nice, taip galvoju. Taip, šalmos kaip drabužis, taip, aksesuaras. Taip, ten kažkokia šiltesnė striukė, nu aš tai visai dar taip, tipo, ruošiausi, aš taip, o Jacobas, žinai, jis kaip visada, aš turiu dvi maikės, aš turiu ten dvi poras koinių, ten triusikų dvi poras, vienas kelnes. Ir sako, aš viską senį ten susipirksiu. Nu, jis tai buvo totaliai nepasiruošęs absoliučiai. Bet nieko, sveikas gyvas, viskas ok. Beje, dar bekeliaudami mes susitikome ir kitą lietuvių komandą. Tai Viktoras Jakovlevas, kuris Info TV žurnalistas. Susitikom jį ir jo draugelius ir mes sudžioninom kartu ir septyniese po to keliavom. Aš labai atsiprašau. Bite! Viskas tvarkojo, viskas tvarkojo. Baig cipau, tai tik čia. čia labai fainas šopas mūsų studijai dabar yra. Bitė. Jo, dar aš turiu, man, nu, man labai įdomu yra, tai šitais išklausinėsiu. O šiaip brangiai pati kelionė? nu, į burlą. pati kelionė, ne, nebuvo brangi. Jeigu, na, mes sugebėjom mokėti dar už trečią žmogų, už gidą savo. Už savo gidą. Tai mes dviese išleidom po 1,5 tūkstančio eurų. Ei, čia žiūrėjau. Bet čia, ta prasme, vien pragyvenimas. Su skrydžiais. Skrydžiai pragyvenimas. Okay.
Okay. O skrydis į Indiją nėra pats pigiausias. Bet tai čia pasisekė gerai, nes jūs turėjot žmogų, nes tarkim, aš norėčiau, mes su broliu buvom išvarę, tu žinai, mano broliu beje, Tedas Grimalis. Stop. Jo, aišku, žinau. Taip, mes su jo buvom į Rusiją išvarę su Transiberija tą visą pravažiavę traukinį ir mes galvojom irgi, žinai, norim kažkokią kelionę pasiimti. Nes mums, nu, o tu ne... irgi susituokęs? Aš ne. Ne? Ne, jis jau bambizą turi. Jis jau turi? Taip. Šaunuolis. Taip. Tiek tavo brolis vyresnis, tiek mano, tiek man, ta visi yra vyresni brolis, jis tokia. Ja. Visi vyresnėliai yra tik jop, tai vat, šeimos. Bet tarp jūsų nėra labai keturi metai. Keturi. Mhm. Tai vat, ką aš norėjau pasakyti, nu jums pigiai gaus, nes jūs turėjot tą savo draugelį, kuris tipo padaro. Jeigu vat norėčiau būti aš random, tai aš nežinau, ar tipo aš sugebėčiau išsi... Googlin tiek, kad žinočiau, kad žinai pizin. Bet tuo pat tu supranti, tu pripranti prie tos pačios kultūros. Indija nu, tai, yra visiškai yra derėjimuose, žinai, kultūra. Ir netgi, nu blėt, ant tiek, supranti, ant tiek žoskai, kad tu jauti, kad tu moki ten už 2 valandų kelią, Delyje, tuktuku, 2 eurus. Taip. Supranti, trysia, jūs mokat ant 3 2 eurai. Aha. Bet tu vis tiek, blėt, derėsi. Supranti, tu vis tiek derėsi, nes kitas indas tau rodo. Dude. Yeah. Jisai nori iš tas per brangiai. ir tu galvoji, taip, taip ir aš sakau, Jacobui, Jokubui, sakau, seniai, 2 eurai. Sako, ramiai, nusiderėsim. O devas, mes dar nusiderim. Devas indas sako, blėt, dar galim taip suprantyti. ir dar nusiderim. Wow, okay. Net yeah. gėda, net truputį gėda, žinai, kiek ten pigiai, žinai, kinoja kai kurie dalykai. Nice, geras. Aš šiaip jau niekaip šalis, kaip įspūdėjau. Nes pas mūsų buvo atėjęs šitas... Ignas, Pidžin, jo, kur turi įkūrėjas. Jis buvo varęs irgi ten į bet į Kiniją. Kai tipo paskui tos visus fabrikus ir jis varė su savo investuotojų šveicarų, kur jam sakė, buvo žiauri didelis kultūrinis šokas, kai pamatė, kad ten, žinai, fabrikuose ten, nu, ten realiai yra grotos, kad žmonės nesižudytų, žinai. Vaikai dirba. Jo. Tai tau hitino kaip social warrior. Nu, man, žinok, hitino Indija, hitino Delis hitino, bet aš tos Indijos nepažinau. Indija yra, nu, tokio dydžio šalis, kad ten galima keliauti ir keliauti. Aš pažinau šiek tiek Delį, kuris yra visiškai purvinas, visiškai mėšlinas, kur šį kamyžą vemia, bet kartu tai yra, nu, tokių kontrastų šalis, ar miestas pats Delis, kur tam... vienoje gatvės pusėje, supranti, prišikta, o kitoje gatvės pusėje marmurinis kažkoks tai viešbutis, supranti, stovi 5 žvaigždučių. Ir taip tu, what? Važiuoji visiškai apgriautom kažkam tai neprižiūrėtom gatvėm, bet vat šone parkas, kuris yra sutvarkytas su gėlėm, gražiausiom, brangiausiom ten kažkokam tai, ir jis aptvertas, supranti. Tai, nu vat tokie vat. Nu, taip žiauri didelis tas kontrastas. Kodėl, žinai, kodėl tada visur jūs nenorit palaikyti tos kontrastas? Nes šiaip būna, kad iš Indijos grįžta žmonės arba žiauri patenkinti, arba visiškai pasibaisėja. Bet aš nepasibaisėjau ten, aš... Netradai religijos kokios? Ne, aš visiškai netais tikslais važiavau, man tie yoga pants reikalai, ne man, supranti, aš yoga tikrai užsiimu ir užsiimsiu, bet aš tą darau dėl ten sveikatinimo reikalų, o ne dėl to, kad ten man patinka gėlėtas kelnes, žinai, nešioti. Tu dar sakei, šitą visą laikais tos dietos, kur žiūrbūr nors smirda. Jo, jau pabaigiau tą reikalą. Kas čia pradėta yra? Intermittent fasting. Turbūt buvau užsiemęs, kai tu daugiau valandų per parą nevalgai, nei valgai. Tai ten, esu 16 valandų per 16, jo. Nevalgai, 8 valgai. Nu, svarbu, tau patinka ir pagelbėjo. aš pabandžiau. Aš vis tokiam new dalykam, supranti, visai atviras. Apie... Tik tai gal bybę nečiupčiau. Nu, gerai. Gerai, žiūrėk, aš dar noriu pasakyti, kad tu biškiai esi šiaip subinę. Nežinai dėl ko, nes tu, toj pasakysi, 17 metų, rugpjūčio 18 dieną, tu parašai Instagram'e, neleiskite įvykiams Barcelonoje, Arobius pasibo, jūsų dėmesį nusukti nuo to, kad žuvo vienas iš drakonų ir tapo, tu realiai esi šikna, tu išspoilinai Game of Thrones seriją. Aš žinau labai daug žmonių, kurie... Jo, tu jauči nesaukį, kad žmonės yra žmonių, kurie neveikia tiek gyvenime, kiek tu, ir jiems Game of Thrones yra visas gyvenimas. Jo, man Game of Thrones irgi yra labai... jo, man jis pyko daug žmonių. Jo. Bet tu esi šiaip filmų nes ir serialų. Nes aš esu asshole, jo. Ne, nu, kad asshole, tai visi žino čia. Bet šiaip esi filmų ir serialų mėgėjas, ne? Visiškas. Absoliučiai esu frikas filmų, serialų toje plotmėje. Ir knygos man patinka, ir knygas skaityti.
Tai ką dabar paskutiniu metu žiūri, ką rekomenduotum? A, dabar trečias Marvelio Daredevil sezonas, kuris yra, kuris galbūt netgi tau patiktų dėl to, kad ten yra lėkšto humoro. Aha. Ir jis yra pakankamai tamsus. Okay. Jis galbūt netgi, jeigu Deadpool'os ten pasirodė, sakytų, you're so dark, you're DC, žinai. Aha. Tai jisai pakankamai tamsus, jo. Ok. Nu, tas buvo, plauk, ai, ten Marvel yra, jo, supratau. Ja, mačiau dabar knygas, kad aš nesanai perskaičiau apie tą subtle art of not giving a fuck. Jo, jo. Sai. Jo, bet ten visiškai nėra kažkokia tai mind-blowing knyga. Ten jo, yra, ten visok bičiuko dienoraštis vos, ne. Ten bičias, žinai, tau primena, tiesiog aha. tau primena, dėl ko iš tikrųjų nereikėtų labai jau ten to, supranti, bybio dėti. Taip, okay. Nu, kiek tu gali rūpintis dėl kažkokių tai ten dalykų. Ir labai gerai rašo apie tą, supranti, gyvenimo patirtį patiriant vargus ir skausmą, mm-hmm. ir tik iš to tu atrasi laimę ir kažkas panašaus. Ir tai, kad panašaus. Truputį tu turi suferint, kad būtum laimingas. Tu privalai suferint, jo, kad būtum laimingas. Ten tokia truputį banaloka, bet buvo, kad jo. Kai perskaitai jie patogavo, blemba, jo, čia visai gal... Jo, banaloka, bet tokiu vat primena tau, va, tokiu fainu, sakau, kad nėra atradimų kažkokių tai labai didelių, bet, na, perskaityt fainą. Ir smagiai skaitosi, easy okay. rytas. Aš vieną prisidimą perskaičiau visą, čia per savaitgalį atsimenu. Jo? Jo. Nice. Esu kažkada skaitęs, bet dabar Facebook'e nėra daug, kad tu rašiai, kad jūsų viena pramogų būdavo eit pasimušti su kaimiečiais kažkur tais paauglystėj. Kur šitai prašiau? Aš nežinau, kad kažkur esu ar komentaruose matęs, kad gal ne pramoga, bet kad eidavot muštis taip, su Hebra. Pacitok, kur tai. Kad... Žinok, neatsimenu tikrai, bet kad apie muštynės. Apie muštynės? Ai, Dauguose. Dauguose. Nu, čia atsiprašau, kad kaimiečiais išvadinu, bet... Mes į krepšinio stovyklą važinėdavom į Daugus ir Dauguose mes daugiečius daigais vadinavom, žinai, ir eidavom muštis. Nu, ką, būdavo visokios strelkės, bėlkės. Tekdavo. Ar tu būdai tas, tekdavo gauti galvą. Tekdavo gauti galvą, jo. Bet mes labai turėjom stiprias merginas vyresnės, tai jos mūsų apgindavo. Svarbiausia, moteris yra vyro. Vaiva linkėjimui tau. Čia paslai būna, ar su kai kažkas atvyko, ar kur nuvarai, ir būna tie vietiniai, visai ką vietiniai gyventojai, kurie nepatenkinti, kad čia atvarė kažkaip kitai ir visą laiką. Jo, nes nu aišku, ten, žinai, o, blėt, vilniečiai atvažiavo čia ir hitina mūsų ten, tipo, daugų merginas. Taip. Jo, pas mūsų būdo, aš pamenu, nu, aš pūlę lankiau visą laiką. Kas būdavo pas jūsų, papasakau? Blėt. Mes į Palangą varydavom ir jie ten gavė per daug saulės ir kitų vitaminų, jie ten su barzom bėgiodavo 14 metų. Tai būdavo žiūrgi, džiaurį baisų. Mes pastabatė Andriukį būdavom stovykos, ten būdavo vietinių iš Karklės gyventojų, kur prie pat Klaipėdos, bet visą laiką kažkokį stipresnį fiziškai būdavo. Ne, žemaičiai šiaip yra, nu, akivaizdu, kad ten genofondas yra šiek tiek kitoks. Taip. Bet pažiūrėk, tu pats į save kažkoks. Aš tik dabar esu toks išdidėjęs. Ne, sportuoji. Aha. Geri. Aš crossfitą darau. Darai crossfitą? Taip. No, that's it, no. Jis yra sportuoji? Noriu mano, gym plus kalvarkis. Ai, tai tu pats. Aš buvau ėjęs į brasą, biškį. Jo. Labai trumpai. Aš tam mačiau kad... gym plus kalvarkis, gal? Tu mane? Jo. Aš tai mačiau, tu mane tai išnežinau. Mačiau, kad ten toksai vienas kažką bando daryti. Aha. Matėm, bet pasijokėm biškis. Jis yra tos bičios, kur šeštą atsikelia ryto. Aš dabar penktą keliuosi. Pasidaro pusryčius sveikus. Ai, dabar jau penktą keliuosi? Mm-hmm. When are you gonna wake up like 4:30 in the morning and be like I woke up in the morning? Žinai, ką kalbu? Taip, žinau, apie ką tu kalbi. Jo. Woke up 4:30 in the morning. Aha, tai dar paskui burgerį suvalgo. Nu, ką aš žinau, šiaip... Tau Krisdėlėje patinka šiaip? Krisdėlė, jo, man patinka jo, tas, kaip jisai krausvokina. Mark Wahlberg apisdavojasi iš jo, jo. 4 a.m. Bet aš pat Mark Wahlberg? Nesuprant aš jo. Ką jisai ten daro, aš nesuprantu. Taip, su savo... Jis man atrodo, 2:30 kelias. Ne, tiesą sakant, jis 4:30 jau sportuoja, tai jis keliasi antrą. Čia nesąmonė yra. Jis keliasi antrą. Tik, kad jis nueina mėgoti. 11, man atrodo,
Aš žinau, kad tu seniau galėjai pasisiųsti appsą The Rock Dwayne Johnsoną, kur tipo, ten yra jau įmestas visas tipo schedulas. Jo, jo, ir tu gyveni jo tipo rutiną. Ten kur valgai koks 8 kartus per dieną, ten po kilogramų žuvies. Ir aš žinau, kad jis į visas filmavimus vežas fūrą atskirą su treneriais ir salę visą savo. Aš apie Dwayne Rocką Johnsoną girdėjau tokių dalykų, kad jis yra linksmiausias žmogus, su kuriuo galima dirbti ever. Tipo. Taip, kaip ir tas Terry Crews. Jo, Terry Crews. Jo. Tai būtų tie tokie dideli Hollywoodo žmogeliukai. Jo, jo. Jo, tai aš girdėjau, kad su Dwayne'u ten tipo, nu visi nori dirbti su juo, nes kad ir koks šūdinas filmas taip, taip, būtų, supranti. Nes, nu būkim vieni teisingi, tie filmai nėra, nėra ten kažką. Aš tiesą sakant, Skyscraper'į visai nesiniai pažiūrėjau, galvoju, koks šūdas, bet kaip faina žiūrėti jį. Nu, jis tiesiog save vaidina visą laiką. Jo, jis neturi personažo. Visą laiką šlapęs ten suprakaitajas būna, bet maladės. Kalbant apie tą Chris Delia, tai vienas geriausių buvo su to Loganu, matėt, kur per podcastą. Jo, tu šiaip sė kitos youtuberius. Ten Logan Paul, Jake Paul, visi tie, tokie, kur yra. Bet aš žinau, aš žinau tą dabar asilą. Dabar lupasi. Jis visiškas asilas. Taip, taip, taip. Ten, kur nufilmavo Japonijos miškuose tą mirusį. Ir Chris Delia žiauriai suvarė per Twitterį, ten, taip, taip, taip. Ten visiškai išsidergė iš jo ten. Jo, o jis ant Delijos norėjo užstumti, bet jam nelabai pavyko. Ne ant to šoko. Tarp nesenė, čia jo darbas yra, jis 20 metų dirba šitą, jis tik laukia, kada tu galėsi... Taip, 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 taip. Čia žinai, tas pats, kas tipo bandyti bifą ant Eminemo. Nu, come on. Ten irgi. Seniai, atlaikyk. Jop, jop. Tas Machine Gun Kelly. Drasne, dabar, okei, mes sužinojom visi apie jį, kaip ir laimėjo, bet Eminemo, ten visiškai vieni vartai buvo, ten, man atrodo, ten... Yeah. Prasme, palei dainą, palei klausaisę, ne, tu? Ten, taip, prasme, visiškai vieni vartai. Nu, taip, kaip jisai varto žodį, vėminimas, tai ten reikia laikytis. Visi jaučia matė Chris Delios, jisai žiauri gerai crowdworkina. Ten, kur tada buvo tie išrikuota bičai, nu, ten Kosta, ir buvo su Kosta. Tai gal yra 10 minučių, užlipa be programos, ir 10 minučių vietoj su žmonėm padarė geriausią savo programą. Ne, nemačiau, mums reikės pažiūrėti. Jop, ten sėdi tipo 4 bičai prie stalo, sako, jūs visi esat kaip evoliucinė ta grandis, jo, žinai. Ten žodžiu reikia pamaryti, sa, jo. Aha. Ir žodžiais ten... Vėl bitė nerimsta? Ok. Ai, mes, man darbo klausimas, tu žaidi kepšinį už komandą BC kažkur matyti. Jo. Bet nėra taip, kad tu, nes jau čia niekas nėra pasakęs, kad kažkur matytas. Tave, tu reikėtų kitą komandą, kur tikrai matyti kažkur žmonės. Blema, žinok, vis labiau ir labiau pasako kažkur matytas. Ja. Tik ne arenose. Tai ir jo, ir žodžiu, matai, aš falona apinu, mane skauda. Jo, bet tu šiaip... Nu... Tiesą sakant, pabodęs bairis. Uh-huh. Kurį jau linkėčiau komikams kažkaip tai, biškiai, sugalvokit kažką naujo. Mes ir buvome įsirašę, kad vieną turim seną pabodus į bairį. Taip. Nu, tarpsia. Gerai, grįžkime prie tos temos, apie kurią nenorėjai kalbėti. Eurovizija? Aš man tai pochui. Ai, tau pochui yra? Man visiškai pochui. Aš galvoju, tu nenori apie tai. Aš? Nes aš pasakiau Euroviziją. Gargždai? Ne. Aš nenoriu. Gargždai buvo prieš Moniką Linkytę tik kaimas. Dabar mes esam miestas jau. Supranti? Nu, tai ten buvo jalo midugėriai. Per barzą varvėjo. Ir mes kažkada šnekėjom. O, Austrijai labai skanu jalo midugėrės. Jo, aš tikiu. Ar Eurovizija yra šūdas ar ne? Zaibys Eurovizija. Ten yra pats kaip konkursas, kaip ten, tipo, buvimas, tai senelė. Tas vaibas ten, kur tipo yra, nu? Nu, aš tau nemoku papasakot, kokio profesionalumo ten yra tas lygis. Ta prasme, iš organizavimo pusės ar kaip? Iš organizavimo pusės, iš to, kiek tave žmonių supranti iki scenos palydį, kaip tave čiustina, kaip ten, nu, po repeticijos, kaip tave pasitinka, klausia, supranti, tu toks rūpestis, yra toks rūpestis dėl kiekvieno esančio ant scenos, ne tik pagrindinio atlikėjo, žinai, ten dėl šokėjo, dėl visko yra. Yra žiauriai didelis konkursas, jie nori padaryti geriausią televizinį renginį. Jeigu tai yra televizinis renginis, taip, tai taip. You know, jie nori kad būtų gerai. Aha. Nes pas mūsų Lietuvoje yra ta kultūra, kad mes, man atrodo, per daug rimtai žiūrime į Euroviziją. Ar ne? Mes tipo išnekam šitą, seni, tu šūdus esi. Komisijai sėdi nariai, kur ten 60 metų su viršum ir kurie nieko apie pop muziką nesupranta, kurie tiesiog žiūri iš tos teatro, koks ten, nežinau, aš net nežinau, kas ten tokia sėdi komisija, bet kiek matau jos, kur visiškai nelabai supranta, kaip... Ar tu gali uždėti vertę ant muzikos, kokią turi jūs skambėti? Nu, taip, ar tu gali išrinkti, žinai, kažką? Taip, nu, tipo, aš taip nežiūriu Eurovizijos, aš esu tas, kur nežiūriu Eurovizijos, bet viską žinau apie. Aš einu į komisiją tik dėl to, kad parodžiu savo snukį ten, galėčiau pasakyti. Kad daugiau followerio Instagram'e gautų. Nebuvai to paskaitęs? Aš esu kelis kartus buvęs komisijoje Eurovizijos ir aš esu ten ir kažką šiukščiau pasakęs ir ten kažką geriau pasakęs.
Bet aš tai, jo, aš tai einu tik dėl to, kad supranti, kad mane žmonės prisimintų. Taip, o tai taip, tu nebaig pat kažkada rašęs, kad Eurovizijai neturėtų būti tie visi senis pop muzikai. Nu, man atrodo, kad Eurovizijai, Eurovizijos komisijai negali sėdėti žmonės, kurie tiesiog nefollowina naujos muzikos. Čia man atrodo, tiesiog tavo mintį pasikorinu. Tiesiog, tiesiog negali. Nu, nu, neįmanoma. Nu, kaip gali ten kažkoks tai senis 70 metų sėdėti, kuris ten baigęs muzikos akademiją ir žino visas natas, 12 natų. Bet jis neklauso Arianos Grandės. Taip. Nes jam tu pasakytum, kas yra Ariana Grandė, tai jis sakytų, į Grandė Belės. Taip, žinai, taip, nu, taip. Nu, ne tie bairiai. Jeigu tu nori būti komisijoje, kuri susijusi su pop muzika, tai tu švieskis toje pop muzikoje. Nes, žinai, būti Blue Grasso ten, nereiškia, kad tu viską, žinai. Bet, nu, realiai tu turi padaryti šou. Taip pat tu turi padaryti kuo geresnį tokį popsą, kuris... O kas? Nu, gerai, nu, okay. O Sobralis? Nu, vat, dabar aš ką tik prisiminiau apie tai. Jo, ir nu, buvo ofigenas. Tai žinai, kame buvo šau, buvo jausmas. Nu. Tai tu niekada nežinai. Supranti, tas pasakymas, realiai reikia padaryti vat taip. Nu, tai tu jau diktuoji, kokios turi jau būti. Stigmatizuoji, nu. Jau stigmatizuoji. Jau stigmatizuoji ir turi kažkokius tai stereotipus susidaręs, kad, nu, bet realiai, tai ten laimi, nu, tipo, na, jau, su šau. Jau. Bet realiai, tai ne. nes laimi visą laiką kažkas ir visi, tipo, o tai, blėt, kaip čia taip laimėjo tie kaukėti čuvakai. Blema tikrai reikia gerą čia šau padaryti. Yep, yep. Kiti padaro kitais metais gerą šau ir laimi koks nors visiškai, nu, kažkas nei tema. Po to visi sako, blema reikia čia nei tema kažką padaryti ir laimi barzdotą mergą, tipo, nu. Žinai, ar tiksliau kažką ten. Nu, ir tu niekada negali žinot. Ir O labiausiai, žinai, į ką reikėtų kreipdėmėsi? Not give a fuck. Pradėjau, koks, blėt, sušiktas skirtumas, ko ten reikia. Taip, taip. Ateik su daina, sudalyvauk, laimėsi, išvažiuosi, pabūsi Eurovizijai, zaibys konkursas. O mes čia pusę metų parinamės. O mes čia parinamės, čia reikia, čia suprat, čia reprezentuosi. Nu taip, aišku, kad tai yra reprezentavimas. Bet mūsų muzikos lygis, man atrodo, kad kyla. Mūsų produkšino lygis kyla. Muzonas skamba gerai, vokalistų yra. Ir ten spėliot, ko reikia, ko nereikia. Daina patinka, balsuok už tą dainą. Nepatinka ta daina, nebalsuok už tą dainą. Ir viskas paprasta. Viskas taip žiūri paprasta. Mes taip parinamės, mes taip galvojam apie tai. Sukam smegenis, kaip čia kažkokius tai planus formuluotės. Paišo man baltos lentos, žinai, čia ką reikėtų padaryti. Žiūri. Nu, bandom žodžiai išrasti dviratį iš naujo, bet mums nesigavo. Ir man atrodo, kuo labiau tu iš tikrųjų atsipalaiduosi, tuo tau tuo labiau taip. Ir pavyks. Tai man, nu, čia smagiausias dalykas, reikia įdžiūrėti paskui komentarus skaityti. Ne, aš dabar kaip pasakys, įsivaizduoju, kad rimtai mes iš tikrųjų braižą formulę, bando atrasti sėkmės formulę, kur tai buvo, taip spakysim, o čia viskas taip ir bus dabar. O yra realių šansų laimėti? Aišku, yra. Ja. Bet, nu, taip, o koks skirtumas? Nu, nes reikia laimėti, visą laiką reikia laimėti. Nu, kodėl? Nu, nes zaibys bus pirmam. Nu, fainai, cool, nu, aš tai ten nuvariau, pagėriau normaliai. Tai, tu tai dėl to ten ir varyk, man atrodo. Aš nuvariau, aš žiauriai, yra gero austriško laus išgėriau, kokteilių visokių. Mes su Jūriumi Veklenko kiekvieną rytą dar varydavom bėgiot. Aha. Žodžiu, tą rytą nebėgot jau. Yra iš mano mokyklos, Jurijus. Jo? Ja, nu va. Fainas šiuos, fainas bičias. Mes su jo varydavom bėgiot, sportuot, pristraukimus daryt. Po to Lučia, žinai, prisėsdavom. Jo, jo, jo. Tai, nu, aš tai visiškai čilinau ten ir po to sudalyvavau. Ok. Nu, tai... Tiksliau, sudalyvavau, o po to dar dalyvavau. Tai čia tas ir turėtų būti olimpinis principas, ne, kad... sudalyvauti, padaryti geriausiai, ir laimėti. Gali ir jo. Ne, nu tai, come on, nu norėt laimėti, tai yra... Visi nori, tai yra, visi nori, norėt laimėti, tai yra fainai, be abejo, bet padaryti tai savo kažkokių tai ten beprotiškų gyvenimo tikslų, tai tu ten paliksi užantyje kitus dalykus. O vieną, pavyzdžiui, nuvažiuoji į vieną ir galvoji vieną apie tai, kaip čia laimėti konkursą užsidaręs, kambarį ten smaukais ir sprendi ten tas problemas, kaip čia man dabar, o dieve, kaip čia man dabar geriau pasirodyti. Atvarai į Austriją, vieną, miestas puikus, vaikštai, muziejai, ten dar kažkas, salutis, nu, Austrijos merginos, gal ne itin, bet supranti, nu, taip, istoriniai reikalai ir pažintis ir turizmas. Ir tu privalai mėgautis, o be to, kaip galima nesimėgauti, na, karjera, kuri... Tarkim, muzikanto karjera, kuri tave ten iš vienos vietos į kitą siunčia, tu dainuoji, tu improvizuoji, tu dar kažką, tai yra fainas gyvenimo. Tai yra tipo, Eurovizija yra tas durys, kur tipo atlikėjas gali paskui kažkur pakil?
du atlikėjai kažkur pakilo iš Eurovizijos per visus 60 kažkiek tai metų. Nu, tai... Žvelgiant... Celine Dion, ne? Ir Abba. Jo, Abba, jo. O Abba gal jau buvo populiari, man atrodo. Aš žinau tą faktą, kai jie kažkada koncertavo Rusijai, jiems Malkom sumokėjo. Ir nafta biurote, ne, kažkaip. Kažko, bet kažkaip, tipo ištekliais, nes ten šaivas buvo žiūrėjus. Du atlikėjai žymus, pasaulinio lygio atlikėjai, kurie yra dalyvavę Eurovizijoje. Yeah. Gal net ne Eurovizijoje jiems padėjo, o tiesiog du atlikėjai, kurie žymus pasaulyje dalyvavo. Ne atlikėjai, viena grupė, viena atlikėjai. Taip. Tai žinai, čia galvoti, kad Eurovizija yra kažkokie vartai, tai... Bet vėlgi, ta prasme, pačioje Lietuvos rinkai, tai lietuvių atlikėjai... YouTube'as, man atrodo, yra didesni vartai negu Eurovizija. Bet tarkim, Lietuvos rinkai tiek jums tikrai čia toks buvo, kad, ta prasme, dar praplės savo... Žinok, vestuvių užsakymų buvo žiauriai. Tas pat čia Eurovizijos atvaro pas mūsų. Tais metais buvo labai daug užsakymų. Jo, tai čia tame tai tikrai geras dalykas, tu sudalyvauji, aišku, dėmesys pakyla, Instagramo followerių iš karto, šimtų daugiau. Tik. Pas mane, tai aš nežinau, tų algoritmų pas mane mažėja pastovi. Constantly mažėja. Su kiekvieno kartą, kai įkeli savo nuogą pilvą, manos mažėja. Jo. Bet pavyzdžiui, atsiranda labai daug visokių iš Brazilijos vyrų followerių. Tai... Bet tau turėtų rašyti. Nerašo tau? Jo, vakar aš pirmą kartą vakar uždaviau, leidau užduoti man klausimus. Aš niekada to nedariau. Vakar Instagram'e leidau užduoti klausimus. Ir vienas buvo, nu ne vienas, keli, aš tik tai vieną pasišėrinau, nes kiti buvo tokie gal nelabai ten šėrinami. Pavyzdžiui, parodyk penį. Parodyk? Išlegiau, va, yra. Bet. Okay. Bet vienas buvo, kurį pasišėrinau, tai buvo parodik savo pėdas, jos labai gražios. Ok. Wow. Aš galvoju, iš kur tu fucking žinai, kad mano pėdos gražios. Ir tada aš naktį mėgojau sunkiai, nes galvojau, kad yra kažkoks tai čiuos, kuris ateina jau sonė į namus ir mano pėdas osta. Jo. Bet tau dažnai žmonės rašo, tipo, narcizas, bet tau dzin, ne? Nu, mes vis, man atrodo, kad atlikėjas kiekvienas yra šiek tiek, supranti, vyras narcizas, moteris irgi turi narciziškumo. Tai čia taip pat, tarkim, tai pačiais tam pamėdėjai. Jo, tai prasme, mes... Nu, be abejo. Nu, žinai, dar tas toksai stereotipinis, tas toksai požiūris, žinai, bičas sportuoja, bičas geriau rengiasi, nu tai narcizas. Arba gėjus. Arba gėjus. Bet jie pamiršta vieną dalyką, kad, nu, blema, su to tai mano karjera susijusi. Jeigu aš ten reiksiu šudinai, supranti, jeigu aš ten... Nepalaikysiu formos, o vis tiek, būkim bet nebeteisingi, žinai, balso pas mane nėra, tai bent gerai atrodysi. Jop. Tai... Nu, šiandien dar gali vaibelį pataikyti, nu, maldėtas, taip ir turėtų būti. Na, tą pataikau ten, kars nuo karto. Bet dabar gali labai pragert balsą. Ir ne, dabar tai čia ne pragertas balsas, o apsirgęs buvo ir prakosė tas balsas. Okay. Ne, mes turime šiaip. Kad gali pragerti ir už to jau kartais užtenka, kad būtum... Dabar jau galėčiau Vis tiek tave vadina dabar naujoji Mikutavičių mane, naujoji skuvenių jaunikių. Teisingai, taip, koks jausmas atimti iš Mikutavičių? Nu, aš jau senasis Mikutavičius, man atrodo. Jisai yra Mikutavičius, aš jau nebe naujasis Mikutavičius, o senasis Mikutavičius. Ai, dabar kas nors naujasis Mikutavičius turėtų būti. Bet šiaip kol kas dar niekas neiškilo, marotas. Šiaip geras buvo jausmas atimti iš Mikutavičiaus tą titulą. Bet aš norėčiau atimti iš Mikutavičiaus pilnas arenas, negu tą titulą. O tai kame problema yra? Kiek kartu šitas paisas? Nežinau, bet labai tiko, šitas labai tiko. Šitas dar nebuvo naudotas. Labai laiku, Mikutavičius čia, suprantė. Taip. Tai kaip manai, kame problema? Tipo, žmonės nesiklauso. Aš daug ir atlikėjai Lietuvoje neįvertinu. Kame problema? Ar gal kitų, man atrodo, kad gal auditorija gal taip pat yra jaunesnė? Aš per daug nesigilinu. Nes jeigu aš pradėsiu apie tai galvot labai, tai aš žoskai užsiparinsiu ir galvosiu, o kodėl čia taip įvyko? Taip. Nu, įvyko, kas įvyko, reikia judėti toliau ir yra judesys toliau ir yra kūrimos toliau dainos. Ir arba įvyks, kad nors, arba neįvyks. Nes ką tu dar, pažiūrėjau, turi padaryti? O pagrindinis dalykas, atsiprašau, kad pertraukiu tave. Tai aš pertraukiu pirmiau. Tai kad aš gyvenu iš muzikos. Ir, nu tai supranti. Yep, tai kas. Yep. Ir mes čia, žinok, turėjom diskusiją, va čia sėdėjom viename iš Vilniaus barų. Ir vienas po kito drinksai. Ir užsidiskutavom tuo lietuvių atlikėjų mentalų. Nu, bet gal ne tik lietuvių atlikėjų. Šiaip tai mes lietuviai visose sferose žoskai bando būti perfekcionistais. Taip. Geriausias. Aš noriu būti geriausias ten. Bet tu ne visada gali būti geriausias, supranti? Tu ne visada gali daugiausiai padaryti, tu ne visada gali daugiausiai uždirbti, tu ne visada gali daugiausiai surinkti. Ir aš kažkaip
Gal netgi ir po tos knygos, supranti, irgi taip mane paveikė. Tu pradėti supras, kad, pala, o ko man šiaip labai, o ko man labai trūksta šiaip tai gyvenime. Aš dirbu iš muzikos, aš uždirbu pinigus iš muzikos. Šunį maisto galiu nupirkti, pats savo galiu, žinai, maisto nupirkti. Turiu gyvenamą vietą savo taip. Vilniuje. Viskas. I mean, ko man labai trūksta? Tai va, šlovės? No. You know. Šlovė ateina, jinai išeina, jinai būna, jinai dingsta. Yeah. Vakar žiūrėjau tą filmą. Maybachą? Vakar žiūrėjau. Vakar Maybachą žiūrėjau. O yra tas Maybachas, ne? Jisai egzistuoja, nu, tik ką tik pasakėjo apie šlovę ir taip turiu. Nu, tas bičas geria lėjai dėl šlovės. Kur laivus daro ir geria viską, ką daro čia. Tu žinai, tu jį. Bet supranti, in a long term, tas aliejaus gyrimas gali nelabai būti gerai, supranti. Gal followerių tikrai bus daugiau, bet, nu, žinai, gal reiškia, kad ir į laidotuvės tikriausiai taip. Daugiau atei žmonių. Bet šnekant apie, nu, vat, tą tokį, žinai, nu, tai ko iš tikrųjų tau ten gyvenime taip labai trūksta? Nu, daugiau šlovės, mažiau šlovės. O vakar tą dar filmą žiūrėjau, kur visi čia verkia, labai visi lietuviai, po 5 kartus eina, Star is Born. Vakar buvau, nu, tai irgi ten porui vietų keikiau, kodėl jie kiša verkiančius vyrus į filmus, nes mane tai irgi žiauriai grūdina. Nu, kai vyras verkia filme, tai mane žiauriai grūdina. Okay. Tai ten irgi geros frazės buvo pasakytos, porą gerų frazių, žinai, sako, ne visada tavęs klausysis. Jo. Ne visada tu būsi reikalinga ten būtent Lady Gaga's personažui. Taip. Imk dabar, žinai, imk dabar ir daryk. Tai aš galiu arba parintis, sėdėti parintis ir verkti ir ten, žinai, kasytis galvą, arba tiesiog daryti tai, kas man patinka ir viskas. Taip. Nu, aš truputį nukreipiau. Tai va, ta tema atropinu, Maikai. 2015 metais mes radom foto. Timeline. Tu įsikėlį foto, kai tu numeti į Stano skambutį. Aš taip padariau? Jo, kad Stano skambin ir kad tu numeti. Kodėl? Ar dabar pakeltum skambutį? Pakeltum Stano skambutį dabar. Jeigu pakviestas sukurt kokią naują hitą. Stano skambina į 3 metus vieną kartą, blėdė. Tai kaip halio kometą, tai kad... Supranti, tai arba Stanas kamina, nes jam tikrai kažko labai reikia, o fuck knows, ko jam reikia, dabar sme, ir žinai, ir what do I have to do with Stanas? Ne, šiaip viskas aukis, šiaip Stanislavų linkėjimą mes gerai sutarėm, ir bairį jisai pagauna, ir aš pagaunu. Aš girdėjau, kad jis biškai homofobas yra truputį, ne? Esu girdėjęs. Nu, jisai ten yra tokių kažkokių, man atrodo, labiau tokių, negalima sakyti konservatoriškų pažiūrų, nes, nes konservatoriai nebūtinai turi būti homofobai, ar ne? Bet tokių gal tradicinių ortodoksiškų pažiūrų ir matyti. Nu, aš nieko prieš, kiekvienas žmogus turi savo nuomonę, bet aš renkuosi ne heitint žmonių, kurie tik vegan. Kurie, žinai, tik vegan. Tik vegan. Jo. Žinai kodėl? Viskas okay su veganais. Kai jie kiša, maistas, kad yra veganai, va, čia yra problema. Man maistas labai cool, tai, ką jie gamina, taip kaip gamina būtent veganiški patiekalai, vegetariški patiekalai, ypatingai. Aš beje mėsos nevalgiau Indijoje nie karto. Okay. Galbūt dėl baimių kažkokių tai, nes girdėjau daug apie mėsą, kad galbūt nereikėtų ten mėsos vartoti. Bet žinok, nuskanėsia maisto, aš tiesą sakant, seniai buvau nevalgęs. Tai ten buvo pasaka. Tai, bet iš esmės, man tas life coachinimas, supranti, aš žinau kažką, tokio, ko tu nežinai, ir dabar aš vat atėjau tave pamokyti. Taip, bet žinokit, man tas kišimas, tai jie tegul ten, jie, aš sakau jie, you people, čia jau negerai. Tegul bet koks žmogus, bet ką kiša, reklamuoja ir sako, kad aš esu vegan, ne apie tai, bet apie tai, kad jūs esate blogi, o mes esame geri. Taip, būtent. Vat šita vat didžiausia yra, man didžiausias kirvis. Supranti, ir aš, aišku, kad aš suvokiu, kad ten jie renkasi tą kelią būtent dėl planetos išsaugomo, dėl gyvūnų išsaugomo, taip. Dėl, ir dėl geresnių sąlygų būtent tai gyvai mūsų planetai, ir kad ją reikia gerbti ir mylėti ir taip toliau. It's all right. Viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja, ir aš suprantu, ką tu sakai, ir aš tave palaikau, broli, sesę, viskas super. Mm-hmm.
Bet tu, nu prašau, nu nepis man proto, kad aš esu blogesnis už tave žmogus, ja. Kad, jeigu aš darau ten tą, arba nedarau to, to. Nu, nu man nereikia to, nu, come on, nebūk tu mano mokytojų. Nebūk renginių vedėjų. Šiaip vienu metu, ta prasme, buvo labai, kad crossfiteriai, tiek kai buvo ta pirmoji banga didžiulė crossfito, ir jos netgi vadino sporto veganais, nes būdavo tie, kur tik ateina, padaro poro treniruočių, ir visiems aiškino, jis čia nemoka visi sportuoti, crossfitas viskas, taip, taip. Čia blogai iš tango, nekilnogai dalykai per čia daro. Aš beje baigiau su crossfitu, nes... Dasi pisai nugarą kokią, nu, kelienus? Taip, pečiai nugarą. Kuris nei karto sunkia atletika neužsiminėjo ir pradeda sunkiosios atletikos pratimus. Mačiau ten jis 200 deadliftą daryti. Dariau. Koks buvo daugiausiai tavo... Kiek stumi? Ne, mano deadliftas didžiausias buvo su 173, ne su 200, su 173. Tada gal... Gal ne aš. Gal. Ai, darė mano kolega... Nes buvo video. Brodis Burneikio, jo. Ai, aš jį filmavau, okay. Jo. Bet tai... mes, jo, mačiau 107 buvo tavo, jo, tas, mačiau, atsiprašau. Tai va, žinok, čia vis tiek daug. Normaliai. Nemažai. Maldėts. Galiu, čia ir daugiau. Na, žinai, aš kaip valgau daugiau padarau. Nieko, tik ačiū atėjai. Ačiū, kad atėjai vaidai. Čia tarpiko buvo tikriausiai lengviausiai įkalbinti žmogus. Jo, bet tas lengviausiai. Ta titulo turim visai, ką perleidinėm ir kol kas lengviausiai. Vaidas pasirašo visom vestuvėm. Visas kelionės varo ir lengviausiai kalbinam žmogus. Mane antiek mažai visur kviečia dabar. Stano jau 4 metus neskambinos. Ai, padar vienas dalykas. Tu gauni nemokamų dalykų dabar? Jo, gaunu. Aš labiausiai pavydžiu žmonėm, pavyzdžiui, Paulius, nemokamai gavau varžybas, o čia nemokamai gavau kaip aš pavydžiu to dalyką. Taip, man, taip, aš gaunu, aš beje noriu padėkoti Lietuvos rytui, Vilniaus Lietuvos X rytui, dabar taip. Vilniaus rytui, ir su nieko nesusijęs su kažkokiais ten kitais dalykais, už abonimentą šių metų ir aš vaikščiausi į rungtynės. Airidus verkė jau vidui, nes norėtų irgi gauti. Sorry, kad pasirodė, kad aš reklamuoju laikraštį, ne. Ne. Aš esu Žalgirio fanas, tai man dėl to. Aš irgi esu Žalgirio fanas. Aš šiaip esu krepšinio fanas ir Žalgirio fanas esu didelis, bet žinai, tai yra principiniai dalykai. Ne, tai viskas sako, aš... Ir mane, žinai, kas labai užknisa, kai manęs Vilniečio supranti, iki gyvo kraujo, aš šeškinietis esu šeškinės, ir kai manęs klausia, tai ką palaikai? Ne, you serious? Taip. Tikrai, negirytą. Taip, jo. Ne, tai taip, man kaip tikras, kad yra tų komandų vietinių, aš iš Klaipėdos gyvenu Vilniuje, bet palaikau Žalgirį. Viskas, baigiam šitą podcastą. Kodėl ne Neptūną? Nes aš kai augau, mes visai važiuodami į Kauną šitą varžybą. Nu ir kas? Iš kur tu esi? Iš Klaipėdos, bet aš ta prasme, aš tu palaikai Neptūną. Gerai, ačiū, Vaidai, jog atėjai ir pašnekėjai. O tu palaikai Gargždų bangą. Ne, bet žinai, Žalgiris, Lietuvos komanda. Taip. Jo, taip. Gerai. Gerai, ačiū labai. Nu, smagu labai buvo. Smagu tikrai. Smagu ir va. Pareklamuosi? Čia Vaidas bus kada nors. Čia kada nors ten, kai Vaidas turės daugiau followerį būsim šitą. Aš bandžiau užsiauginti ūsus, bet buvau toks panašus į Stano, biškį. Gerai, iki. Iki. Žiauri, gerai.